Bičiuliai, su jumis Egidijus Gubinas. Jeigu jums ar jūsų artimiesiams pasireiškia depresija ir nerimas, tai yra trys lengvi būdai, kaip tai veikti ir apie juos jums aš dabar papasakosiu. Jeigu jūs pirmą kartą užsukote mano kanalą, tai kviečiu jį prenumeruoti ir jūsų prenumeratos man suteikia galimybę plėtoti šį kanalą ir dalinti žiniomis su jumis. Taigi, yra trys lygiai, per kuriuos pasireiškia depresija ir nerimas. Todėl svarbu suprasti, per kurį lygį pasireiškia būtent depresija ir nerimas pas jūs. Nors būna ir visuose trijuose lygiuose. Tai jau labai gili depresija. Ir pirmas lygis, kuriame pasireiškia depresija ir nerimas, tai yra mūsų kūnas. Žmogaus kūnas tai chemijos laboratorija, kuri perdirba maistą ir kūnui suteikia energijos ir galimybę judėti. Todėl, tarkim, jeigu pasiūlytume Žydrūnui Savickui, gulkis dabar į lovą, pagulėk, pailsėk kokius 3 mėnesius, nieko neveik, nieko nedaryk, tai kas nutiktų ir kas liktų iš jo fizinės formos? Na, galim tik įsivaizduoti. Na, žmogaus kūnas, jisai reikalauja pastovaus judesio. Ir jeigu mes nejudam, tai kūnas priima tą signalą, nustoja gaminti energiją ir žmogus tampa toks lėtas, ne, vos pajudantis, todėl labai svarbu judėti, ne, nebūti vienoje vietoje. Kitas svarbus dalykas tai mityba. Jeigu mes kišam į savo kūną visokį nesveiką maistą, ypatingai greitą maistą, tai yra tiesus kelias į stresą ir nerimą. Nes tiesiog kūnas negauna iš tokio maisto energijos. Ir mes nenorim judėti. O jeigu dar šalia viso to nesveiko maisto mes vartojam alkoholinius gėrimus, ne, tai tie gėrimai, kuriam laikui pakelia mus iš depresijos, bet po to mus dar labiau ją skandina. Tai Juozai, kiek jūs išgėrėt? Išgėriau nekalgi. 2 stiklinės. Išgėriau. Degtinės vyno. Na ir degtinį vyną išgėriau. 2 stiklinės mažiutės tokias, nu ir tekninėlas vienas čerkelai, daugiau nieko. Todėl toks gyvenimo režimas tai yra pats tiesiausias kelias į nerimą, todėl svarbu savo kūną prižiūrėti, treniruoti. Kūne reikia pažadinti gyvybinę energiją. Jeigu kūno lygiai norim išeiti iš depresijos, tai visų pirma pradėkim daugiau vaikščioti, judėti. Pakvepuokim grynų oru, mankštinkimės, išsijudinkim. Ne, ir stenkimės tai daryti kiekvieną dieną. Vaikščiokim 15-30 minučių, keliaukim į gamtą, ne, miškas. Ne, o, pavyzdžiui, miškas jisai suteikia tokį ramybės pojūtį. Nuvykę į mišką stenkitės daugiau kvepuoti, ne, padarykit atsispaudimų, prasitampykit, pritupimų. Ir taip tiesiog pažadinkit, išjudinkit savo kūną. Pradėkit valgyti daugiau sveiko maisto, vaisių, daržovių, gerkit šaltinio vandens. Nu, kai jau atšils orai, vaikščiokit daugiau basom kojom po žolę. Ir tai padės pasisemti energijos į žemės. Ir jeigu tokią praktiką taikysit bent 3-4 dienas, tai kūne prasibudins, ne, visi tie hormonai, kurie atsako už laimės pojūtį. Na ir antras lygis. Antras lygis tai mūsų emocijos. Būtent pagal emocijas mes galim pamatyti, kaip mes jaučiamės. Ar pas mus depresija ir nerimas, ar mes laimingi ir džiaugiamės. Ne, ir... Tu matai, kietas esu... Tik atsisėdė ir vos nervados nepadariau. Jeigu emociniam lygmenyje viskas pilka, nieko nesinori, dėl visko pergyvenam, tai mes tiesiog suprantam, kad pas mus depresija ir nerimas. O kada mes šypsomės, džiaugiamės, esam tokie pilni entuziazmo, tai jaučiam, kad pas mus viskas gerai. Na ir emocinė būsena tai yra tarsi signalas, kuris perspėja, kas vyksta su mumis, mūsų viduje. Depresija ir nerimas nurodo, kad kažkas klostosi ne taip. Arba su kūnu kažkas ne taip, arba su mintimis. Ir gali būti ir su požiūriu į gyvenimą kažkas ne taip. Būna taip, kad žmonės depresuoja dėl to, kad realybėje viskas tarsi blogai. Na ir pats žmogus dažniausiai jisai pats nupiešia tokią realybę. Kiekvienas žmogus realybę gali matyti visai skirtingai. Pavyzdžiui, dauguma žmonių mėgsta sakyti, kad Lietuvoje viskas blogai. Aš irgi taip anksčiau darydavau, mano artimieji iki
šios dienos, kai kurie taip daro. Ir nors vieniems būna gerai, o kitiems blogai. Mes sutikim su tuo, kad Lietuvoje vieni sakys yra gyvenimas geras, o kiti sakys, kad blogas. Tai kurie teisūs? Tiesiog viskas priklauso nuo mūsų pasaulėžiūros. Kada keičiasi mūsų pasaulėžiūra, keičiasi ir realybė. Ir mes pradedam matyti viską aplinkui visai kitai. Pavyzdžiui, tas, kas yra išvykęs kažkur už Lietuvos, pabuvęs kur nors rytuose, pavyzdžiui, kokiam Indijos didmiestyje, tai jisai supranta, kad Lietuvoje jau nėra ir taip blogai. Pas mus Lietuvoje grinesnis oras, daugiau žalumos, daugiau erdvės. Nėra ten tokių trafikų visokių, kaip pavyzdžiui, kokioj Indijoje. Tai va, tai svarbiausia, ką reikia suprasti emociniam lygi, kad emocijos tai yra tarsi bangos. Tarsi bangos, jos mus atakuoja. Jeigu tu pastovi jauti kažkokią tai negatyvę emociją, tai kūnas prie to jisai pripranta. Na, tiesiog kaip žmogus įpranta būti nelaimingu, tokių surauktų veidų, taip jisai gali įprasti pastoviai būti laimingas ir šypsotis. Na tai aišku, tokia amžiaus mergiotėm, tai tik tai juoktis jau ir belieka. Na, jeigu bandom būti laimingi, tai pas mus susiformuoja stiprus toks emocinis pozityvus fonas. O jeigu, tarkim, na, mes pragyvenam depresinį būseną keletą mėnesių, tai žmogus prie tos būsenos pripranta. Pripranta, ne? Kas atsitinka? Pavyzdžiui, netgi gali nebūti ir jokių priežasčių būti tokioj būsenoj, bet žmogus jau tiesiog jisai tai priprato gyventi, ne? Pastoviai liūdnas. Todėl, kai išeinam iš depresinės būsenos, reikia dėti pastangas. Stenkitės džiaugtis ir dėkoti už viską, ne? Šipsuotis daugiau. Tiesiog išsikelkit savo tikslą būti laimingu. Su manim viskas gerai. Aš turiu būti laimingas, džiausmingas. Kodėl? Todėl, kad tai normali žmogaus būsena, ne? Pozityvus emocinis fonas. Na, tokie kaip numatyti nustatymui žmoguje. Todėl tikiuos, kad su emociniu fonu tapo aiškiau, kad emocijos kaip bangos, jos mus atakuoja, tokias negatyvios mintis, bet mes stengiamės persijungti pastoviai į foną būti laimingu. Ir kaip dirbame su savo kūnu, ne? Bandom ten jį treniruoti, mankštintis visai, ne, sportuoti, bėgioti, taip dirbam ir su savo emocijom. Na ir trečias lygis tai yra mūsų intelektas. Tiek, kad savo intelekto mes galim priimti sprendimus. Na, visų pirma, svarbu suvokti, kad mes kiekvienas gyvenime gyvenam tarsi skirtingam filmui, su visiškai skirtingu scenariu. Todėl intelekto lygyje, tam, kad išeiti iš depresijos ir nerimo, būtina turėti tikslą. Ir tikslas yra būtinas, nes be tikslo intelektas tampa silpnas, ne, kaip sakykime, koks tai laivas be maršruto, ne, be maršruto, kuris turi nuvykti, taip ir gyvenimas. Todėl mums irgi yra svarbu turėti pozityvų tikslą. Ir jeigu mes to neturėsim, tai mūsų intelektas būtinai susiras kažkokį tai negatyvą. Ir kodėl? Kodėl galite irgi paklausyti mano video apie tai, kuris vadinasi 9 žodžiai, kurie daro mūsų silpnais. Na, apie tikslą aš papasakosiu jums sekančiam video. Taigi, mūsų intelektui būtinas tikslas. Ir čia vertėtų suprasti, kad kas be nutiktų gyvenime, labai svarbu, su kuo mes lyginam visas situacijas, kurios įvyko mūsų gyvenime. Jeigu mes lyginam save visada su tuo, kas geriau, ne, kam geriau, tai mes visada atsiduriam blogoj padėtyje. Atsiduriam žemiau. Jeigu lyginam save su tais, kam blogiau, tai visada mes randamės aukščiau, randamės pliusį. Jeigu jūs manot, kad gyvenat blogai, na, tai pavyzdžiui, padarykit vieną tokį nesudėtingą pratimą, įsijunkit video, kur nors ten apie Afrikos šalis. Ne? Apie tas šalis, kur vyksta karas, ten, kur trūksta maisto, vandens. Ir suprasit, kad jūsų padėtis jau netokia prasta. Tiesiog reikia viską stengti žvelgti pozityviai. Kaip sakė Munchausenas, šypsokitės, hebra, šypsokitės visi. Nes kaip, kad visi kvailiausi pasaulio dalykai, baisiausi, buvo padaryti rimtais veidais. Kaip vienas žmogus sakė, ne, aš verkiau, kad mano batai suplyšo, kol pamačiau žmogų be kojų. Taigi taip pat ir jūs, jeigu apsidairysit aplink, pamatysit, kad daugumai žmonių, kurie aplinkų jūs,
jiems sekasi kur kas blogiau nei jums. Jeigu taip mąstysit, tai pamatysit, kad yra, iš tikrųjų, yra kuo džiaugtis ir dėkoti likimui. Tada depresija ir nerimas tikrai atsitrauks. Ir jeigu ateina į galvą bent viena bloga mintis, tai yra vienas paprastas metodas, kuris padės jos atsikratyti. Stenkitės įsivaizduoti, kad turit stebuklingą kempinę, su kuria visą negatyvą kaip nurašymo lentos nutrinat ir to vietu užrašot pozityvės mintis. Man pavyko, pavyks ir jums, tad svarbiausia veikite. Dėkoju, kad klausėt, spauskit prenumeruot mano kanalą, o aš stengsiu su jumis ir toliau dalintis įkvepiančiomis žiniomis. Prenumeruokit, pasidalinkit šių įrašų ir su savo draugais, tegul būna aplinkų jūs kuo daugiau pozityvių žmonių. Kaip sako, su kuo sutapsi, tuo ir patapsi. Būkit laimingi.